žodžiu, tai dabar liko kas mums iš mūsų kelionės šiandien diena, o rytoj jau turim varyt namo, ar ne? Taip. Ir labas rytas. Labas rytas. Aš norėčiau šiandien, nestresuojant ir neskubant, pasivaikščiot po Dubrovniką, o tu norėtum rytoj, nestresuojant, išvažiuoti iš čia ir kuo mažiau nusukinėti. Mes dar turim tokią mini misiją šitoj savo kelionėje. Mes turim nuvaryti iki Juodkalnijos vieno miestelio ir paimti vėžlį. Mano draugė ten paliko savo vėžlį. Nu, kaip, pala, ne, labai blogai skamba. Jie su šeima, žodžiu, ten nusipirko vėžlį ir negalėjo jo atsiskraidinti. Ir jis liko Juodkalnijoje, tai mes važiuosim jo paimti. Tai mano pasiūlymas yra dabar varyti Juodkalnyje. Pasimt vėžlį? Jo, pasimt vėžlį ir tada varyt nakvoti Dubrovnike ir tada ryto, šiandien likusią dieną, tada tenais nuo kokios, ką žinau, tikriausiai trečios pasivaikščiot, pabimbinėti tenais, pavakarieniaut ir tada ryto be streso išvažiuot. Nežinau, mano planas yra padaryti šitus visus dalykus ir tada važiuoti į Splito pusę, į atvažiavimo pusę, nes koks tikslas miegoti Dubrovnike, kažkur toliau. Ir brangiau, jeigu rytoj atsikelsim ir tiesiog išvarysim. Tai vat, nežinau, žiūrėsim pagal situaciją, o dėl vėžlio tai visiškai lempinė situacija, kad važiuojam į... O jį legalu vežtis per sieną? Nu taip, legalu, jį ir skraidintis legalu, bet nežinau, kažkas ten susišvietė tom moralinėm, kad neleidai. Ką čia turi? Smirdeliuką. Smirdėsi? Aha. Rimtai? Mhm. Labai? Apsikakojo, sakė, ką čia jo dokumentai. Dokumentai dar kažkokie? Jo. O mes galėsim jį per sieną tikrai prasidėti? Jo, galėsim, viskas gerai. Tai kad jis biški šūdai smirda. Na, štai ir baigėsi mūsų valandėlės kelionė po Montenegro. Valandėlės. Pasienį mus pašaukė lietuviai, klausė, kur varo. Tai va, šiaip ačiū Dievui, kad praėjom normaliai tą pasienį, nes biški buvo tenais eilutė. Gilė labai suspišęs atrodė prie pasienio, nes mes pravažiavom į vieną pusę ir tada grįžom per tą patį punktą. Ir kai sustojom tam punktį jau grįžtant, tai Gilė pradėjo teisintas, kodėl mes taip greitai grįžtam atgal. Sakau, we went there for a turtle, so we're back now, we're going back. Per Game of Thrones nerodo, koks čia žiaurus eismas. Ta prasme, čia visiškas šiknatrinas. Gerai, man tas pasiaukojo ir išleido mane eit pasivaikščiot po King's Landing ir nuėjo parkuotis. Ta prasme, šitie laiptai yra žiauruminio statumo. Labai graži šita gatvelė, tokia super, super siūra. Ir žmonės čia su labai sunkiais lagaminais vaikšto. Man net gaila žiūrėti tas vyrukus, kurie čia bando kažką panešti. Gerai, išlindau į kažkokią King's Landing laisvės alėją. Čia viskas šviesu ir balta. Nepasigūglinau iš anksto, bet kai išeisiu viską pasigūglinsiu. O iki tol bandysiu nufotkinti tiesiog kiekvieną įmanomą kampą šito miesto, nes čia dar gražiau, negu kad aš įsivaizdavau. Aš įsivaizdavau, kad čia bus tik tai vienas kitas gražus kampelis, bet wow, ta prasme, wow. Mantas vaikšto po King's Landing, kaip niekur nieko. Žodžiu, tai dabar pabandysim dar spėti į rūmus, kuriuose buvo filmuojama, kaip Daenerys Targaryen prašo Quarth, the King of Quarth laivų pagalbos. Šiaip labai graži vieta, į tą pagrindinę vietą galima ateiti visiškai nemokamai ir pasižiūrėti tiesiog, kaip atrodo. Kačiukas. Pažiūrėk tu laiptai, kur stovėjo Daenerys Targaryen. Can you believe it? Tai tiek. Šiaip tai labai gražus senamiestis. Neskaitant to, kad Game of Thrones čia filmuota buvo, ne? Tai vėlą nespėjom į jokį turą. Tikrai būtų faina kokį nors turą pasiimt. Čia nežiūrėjau 2-5 eurų žmogui.
ir pusantros dvi valandas turas trunka. Tai pavyzdžiui, tiek apie Game of Thrones užkulisius, tiek apie patį senamiestį, nes reikia nepamiršti, kad čia nėra tiesiog Game of Thrones filmavimo lokacija, čia yra nuo viso miesto istorija. Langą. Toks vaizdas. Gerai, čia pučia skersvėjus. Vidus visiškai kitokios architektūros atrodo, ne? Jo, tai šitos architektūros Game of Thrones nebuvo. Čia buvo tik tai tie laiptai filmuoti, kaip vidus to bokšto, rūmų kažkokių, va šita va vieta. Bet išorė buvo filmuota kitur, prie kito bokšto, prie kurio galbūt šiandien dar nueisim. O visas šitas interjeras spalvotas, kur čia ką tik priėjom, tai jo, niekur nebuvo, jis neprie ko. Tai labai, ta prasme, atrodo, kad labai, wow, čia derina fortepijoną. Tai atrodo, kad labai sudėtinga buvo filmuotis. Čia truko gal pusę minutės scena ir tada kita scena visiškai kitoj lokacijoj. Tai kaip pagalvoji, kiek darbo yra įdėta į to serialo filmavimą, tai yra wow. Eigilė nežino, kaip vyksta filmavimai normalus. Ne, thank you, bye. Aš žinau, kad sudėtinga, bet kaip pagalvoju, kad dėl pusės minutės atvaro čia. Nu taip, dėl. Kitur, tada uždaro gatvę, sumoka daug pinigų visiems jiems biznesis, kad uždarytų gatvę. Tarp kitko, kur mes dabar einam? Aš noriu nueiti ten, kur buvo Walk of Shame. Nu tai einam. Prie jezuitų laiptų. Einam? Einam. Tai va, dabar mes esam toj vietoj, kur buvo filmuojama Walk of Shame of Cersei. Labai gerai prisimenu šitą vietą, tuos lipčiukus ir tą pastačiuką. Ne, man atrodo, gal ne pro laiptus, nesu tikrai pro kurėjo, bet kažkur va šitoj gatvelį. Leidosi laiptais ir ėjo per gatves ir ją mėtė dalykais, tai vat. Daržovės. Tiek. Labai karšta. Gerai, judam toliau. O dieve, mes atėjom į kažkokią Game of Thrones parduotuvytę. Kokie mėly kiaušiniai. Drakoniukas yra pojeliai. Ir sostas. Plasmasinis sostas. Plasmasinis? Plasmasinis. Fire, blood, Targaryen. Geras. Visokių tokių bokaliukų yra. Narvas drakona. Jeigu tokio turi. Kas čia? Paragausiu čia pistacijų. Anyway, kas įdomu, tai yra šita Vespa. Tam antrų metų Vespa. Jūtų, net zapaskai yra. Eigilė toliau naudoja mano telefono atmintį, kuri toj baigsis ir filmuoja, fotkina fontaną. Ar skanu? Ir kas čia? Nežinau, bet labai gražios plitelės. Visai gražus tuneliukas, ne? Aha. Jeigu tik jis būtų atidarytas, nes nedirba jau šitas. Čia ir maudytis galima. Štai atrodo pilis iš lauk. Tai žodžiu, dabar eisim ten, kur buvo filmuota didžioji dauguma Red Keep scenes. Į tokį... Na, žodžiu, taip. Negaliu iš tarto pavadinimo, labai sudėtingas, bet it's like, it's a fort. It's a fortress. Pilis, kas nekalba angliškai. Šitiem jaučiu parkingas pigesnis negu su mašino atvarius. Nes dar apie parkingą šiaip viskas, ką žiūrim, iš atsiliepimų, tai dabar yra daug brangiau. Nors atsiliepimai, vat, sakykim, praeitų metų, jeigu. Tai parkingas viršutiniam parkinge 10 eurų, jeigu lauke aukštesniai mašinai, arba 7 eurai daugiau aukščiam garaže. O tada apačioj važiuojant, ten daug mažiau vietų, bet biškį pigiau. Tai biškį palaukus tikrai galima rasti vietą. Tai vat, čia už valandą, aišku. Einam? Taip. Tai, iš tos pilies. Čia yra The Red Keep. O čia yra daugiau maudymosi vietų. Ir
ar man vienam kyla tokia mintis. Ne, gal neužšokščiau taip toli. Atrodo pakankamai gilu. Bet ten užlipus, nuo to tikrai į vandenį būtų galima. Fun fact apie Red Keep, kurį tu ir pats skaitėjai, tai kad galima savo vestuviam išsinuomot už 4K, bet kelintų... 4000, taip. Jo, bet kelintų metų tam straipsnis, tai gali būti tokia kaina, nes atrodo... Bet ir buvo parašyta, kad kaina visai netgi labai gera. Bet tai ką čia išsinuomoti, paprikelį? Tai... Ai, ne, Red Keep, tą pilį. Tai tą pilį, taip. To vestuviam, Džofrio namą. Buvom praėję, nes manim netikėjo, bet visgi... Čia yra fontanas, prie kurio mirė Džofris. O fontanas tai va toks. Čia buvo pridėta daug skulptūrų, daug propsų. Ir jis atrodė maždaug štai taip. Duek toks ir dabar. Čia visok manukas. Čia dar kažkas žiūrėk, bus. Žiūrėk, ten nemo plaukia. Na jo, žuvyčiai yra. Noriu įmerkti porą. O dar kalbant apie eismą prie pilies, tai eismas prie pilies, jeigu kam įdomu, atrodo šitai. Tragedija. Nežinau, su mašina nebent anksti ryte bandyt, bet vis tiek brangus parkingas. Ir vat vis tiek reikės laukti kamščius. Vis dar einam ir vis dar kamščiai. Bet gražas tiltukas. Labai gražas tiltukas. Gerai, išvažiavom jau iš Dubrovniko. Tai va, šiaip nenormalaus grožio miestas. Aš žinau, kad tenais Game of Thrones yra filmuojami. Ir, nu, žinau kelias vietas, kurios ten kaip atrodys. Bet aš neįsivaizdau, kad visas miestas yra tokio grožio tikrai... Nesveiko grožio miestas, bet ir labai vargina, nes labai daug visur laiptelių, labai daug turistų, kainos, mamija, ta prasme. Už parkingą, va, kai prabuvom, sulokėjom 28 eurus. Aš galvojau, kad bus pitisas, bet mes čia buvom kokias 4 valandas, jo, mažiau dar kokias 3,5. Normaliai. Tai, žodžiu, tada išgėrėm alaus, tai va, už du alaus sumokėjom 16 eurų, už 2 ledų porcijas sumokėjom apie 7 eurus. Valgyt kažkaip ten prisėsti nesinorėjo. Tai va, labai daug laiptukų, labai statu viskas, nesveikai gražu, ta prasme, architektūra kokio grožio ir šiaip kraštovaizdis šitas. Tiesiog, wow. Veikia? Ai, biškai, va sėdžiu, ofisą. Tai šiaip visai faina buvo šitą nakvynę. Labai gražus vaizdas pro balkoniuką. O, jau vėl karšta. Vakar grįžę išsimaudėm baseiną, nes buvom žiauriai pavargę, kad mūsų pakeliai vis laikosi. Ką veikia? Kaip vežlys, galiu pasakyti, kad tu labai judrus esi. Ir po truputį važiuosim į Lenkiją. Nakvosim... Į Lenkijos daug šalių pravažiuot. Jep, bet planuojam nakvot Lenkijoje ir tada važiuoti į Lietuvą. Tai žodžiu, tripas į pabaigą buvo visai linksma. Supratau, kad aš nesu spontaniškas žmogus ir noriu pasiplanuoti viską iš anksto. Labai nustebino, kad Mantas pasirodo yra biški spontaniškesnis žmogus už mane ir moka labiau planuotis on the go dalykus. Bet kad ir kaip bebūtų, šiaip buvo žiauriai fainas tripas. Paliekam savo paskutinę nakvynę šitam nežmoniškam karštyje. Ta prasme, dabar norėčiau grįžti ten ir iššokti tą baseiniką su mielu noru. Ai, beje, naktį palijo lietus, tai man tas sako, kad lijo tikriausiai dulkiam ir žiedadulkiam, nes mašina atrodo, aš
prasme, niekad nesumatė. Kaip ko čia lėti, toli, kad taip mašina apsinat. Taip, prasme, apšūdinta tiesiog visiškai visą mašiną. Nu ir kitos mašinos irgi. Tai įdomiai čia palyjo. Dieve, šiandien šitoj gausiu saulės smūgį. Čia gal valia kelią kažkuo. Keliaujam? Keliaujam.